Tai tu, tai tu, ar kokią NBA ir įsivaizdavote? Kas labiausiai nustebino galbūt? Ar šį laiką kiek? Tai vis tiek, kai iš šono žiūri, tas NBA atrodo kažkas kitas lygis visai ir vis tiek įsivaizduoju, kad čia kiekvienoj komandoj, kiekvienos žaidėjas geras yra. Bet kai pats atvažiavau, kai pamačiau, kad tą patį krepšinį žaidžia, nieko per daug įspūdingo, aišku, yra ten keli labai geri žaidėjai. O yra tokių žmonių, kurie iš baudos aikštelės daugiau toliau mesti negali, ką kamuolį negali išmesti. Tai yra visokių ir tikrai nėra kažkas tai tojo, kad aišku, čia yra stipriausios komandos, kas be ko, bet tikrai nėra tai, kad kaip įsivaizdavau, kai buvo vaikas, kad čia kažkas tai yra nerealaus. Kaip įsikūrė Hiustone? Nieko, įsikūriau netoli salės tam, kad galėčiau vaikščioti aš ją, kad anksčiau vis tiek, kaip ir pirmamečiai, turi anksčiau į salę eiti dirbti, pusę valandos anksčiau visus kitus turi pasirodyti. Tai nenorėjau kažkur tai to toli gyventi nuo salės, tai apsigyvenau prie pat. Ir ką, daugiausiai laiko čia ir praleidžiu. Ant automobilio neprireikė? Ne, tai čia Hiustonas yra labai išprastas miestas, nes kaip Teksase viskas yra labai didelė, tai jie labai įsiplėtė, tai čia be mašinos nieko nepadarysi. Čia kiti sugalvojo, jis nusipirko namus, susinomavo už 45 minučių kelio, kai kamščiai pusantros valandos. Nu, aš nelabai šeštą ryto noriu keltis ir važiuoti, kamščiuose stovėti ir važiuoti į salę, treniruoti pusantros valandos. Tai pasistengiausi kuo arčiau, šiaip tai vis tiek ir pavalgyti viskas daugiau yra už centro, nieko centre nėra, nes čia kaip ir visi tie pastatai yra ofisai. Tai senamestis biškiai atsigauna tik tai per pietus, kai visi valgyti išeina. Na, taip tai praktiškai čia nieko nėra, visi gyvena užmestį. Tokios rungtynės, kai buvo su kliperiais, daugiau pasitikėjimo suteikė savo jėgoje? Ne, vis tiek sėdi, laukiu to šanso ir aišku, tai dadeda. Būtų džiugu, kad ne vienas varžybos, tai būtų ir daugiau šansų tokių gaučių. Bus matyti, kai bus čia jau ne man spręsti yra. Bet kai gaunu šansą, stengiuosi aš jį išnaudoti. Sakoma, kad NBA komandos daugiau žaidžia negu treniruojasi, ar taip iš tiesų yra? Taip, būna, kada turėjom 7 dienų kelionę, praktiškai treniruojamės gal vieną kartą, daug varžybų vienos po kitų būna. Tai praktiškai sekančią dieną visi gauna palisėt, aišku, mes vis tiek bandom ar iš tanginę nusirauti, ar kažkur kitur stengiamės pasportuoti, bet vis tiek tos treniruotės nėra tokios jau tikros treniruotės mūsų, kiek šiek tiek 3, kurie nežaidžia, būna, kurie mažiau žaidžia. Tai yra sudėtinga kažką žaidybinio atkartoti, dėl tą žaidybinę praktiką labai, labai greitai, labai lengvai galima prarasti. Todėl taip ir gaunasi, kad ant galo aš pats noriu važiuoti į lygą, nes jaučiu, kad aš žaidimo nebejaučiu. Krūvė turbūt irgi per mažai lyginant atvažiavus iš Europos, kai ten būdavo 2 treniruotės per dieną. Nu, čia biškiai kitoks krūvis, žaidybinis krūvis, tai yra biškiai sunkiau jį atlaikyti. Bet, žinot, čia NBA yra biznis, jie taip pasidarė, kad kuo daugiau uždirbti iš to. Ką reikia prisitaikyti, yra sunkiau, aišku, žaisti negu treniruotis. Ten tos treniruotės, kai vis tiek treniruojas, tai yra treniruotės ir pertraukos viskas, kai žaidi 4 varžybas per kokias 6-5 dienas, tai irgi aš matau, bendrauju su Turku. Jisai būna jau pavargęs, būna 2-3 varžybas atlašiau, aš matau iš jo, kad jau nusikalęs būna. Daugiausiai, turbūt, iš visos komandos. Kaip apskritai atrodo, kaip prastinė diena jums? Ką, tai kaip ir turbūt kiekvienai priklauso, kokie. Jeigu treniruoti visi su komanda, tai yra vienaip. Jeigu laisva diena, yra visai kitaip. Bet vis tiek vienu ar kitu atveju salėje 4-5 valandas praleidė. Tai ar čia, ar štanginiai. Vis tiek stengiuosi kuo labiau save patobulinti ir kuo geriau save paruošti ateičiai, kai ateis šansas, kad neprašauti. Gal
klubu teko sportuoti su legendiniais rokerio žaidėjais Olodžiuonu Kamboriu? Ne, dar neteko, nes būtų malonu, bet bus matyti, kaip čia bus po sezono, šio praeito vasarą neteko. Daugiau sportuoju su Turku, su Osiku. Daugiausiai mes dviesi anksčiausiai skaityk čia ir atvažiavom. Atvažiavom dviesi, kai dar nieko nebuvo, mėnesį dviesi sportavom, vien su vieną žaidom. Tai ir jisai į formą grįžo ir aš nemažai išmokau. Ir tikrai jis man padėjo nemažai. Ar jau čia daug patobulėjęs nuo vasaros iki dabar? Sunku pasakyti, kai negaliu kažkur kažką įsireikšti, tai yra sunku pasakyti, bet tikiuosi, kad patobulėjau. Nu. Treneriai sako, kad viskas tik tai gera eina, tai tikiuosi, kad tobulėjau, čia jau ne manęs reiklausi. Aš per treniruotės, kaip ir patys sako, mažai treniruojame, sunku kažkur kažką per daug pasireikšti, pasirodyti. Dabartinis vaidmenio komandoj nesat patenkintas, nei jūs, nei Lietuvos ir gali. Po sėkmingo pasirodymo iki sezoninėse rungtynėse turbūt nenujautėt, kad teks tiek mažai žaisti? Nu, aišku, viską dariau, aš ko manęs rokas prašė ir tikrai dirbau daug ir treniravausi ir aišku. Nesitikėjau, kad žaisiu labai daug, bet nesitikėjau, kad taip ir sėdėsiu. Nu yra kaip yra, sakau, stengiuosi aš įrodyti, dirbu daug, stengiuosi įrodyti, kad vertas įsižaisti ir treneris tai mato ir vis tiek, manau, anksčiau ir vėliau jisai man duos šansą, kurio aš esu nusipelnęs. Šiuo momentu vis dar norėtumėt grįžti į NBDL žaisti ten po 30 minučių? Jeigu su toliau sėdėsiu ant suolo, tikrai neprieštarauju, dėl to ir aš pats antrą kartą, kai buvo, pasiprašiau būti išleidžiamas, nes nu, vis tiek, kaip ir sakiau, ateina laikas pradėti jausti, kad ir treniruotis jau net nematai, iš kur pagalba ateina ir kaip kas vyksta žaidiminės praktikos trūkumas. Tai man tikrai nėra problemos geriau žaisti tenai ir atgauti formą ir tą žaidiminę praktiką negu sėdėti ir ją praradinėti. Tas vienas ar dvienas rungtynės padeda? Kažkiek padeda, aišku, norėtųsi daugiau, bet yra kaip yra. Čia jau neišdiktoji sąlygas, kiek ten būsiu, kiek kas ką, jie čia patys nusprendžia, aš paprašiau jie. Aš džiaugiuosi, kad jie atsiliepė į mano prašymą ir kad suprato mane. Koks apskritai yra NBDL lygis, tarkime, jeigu palyginti su Europa? Dabar čia per All-Star'ų šventę jie sakė, kad NBDL yra antras stipriausias čempionatas pasaulyje. Tai tegul sako, bet iš tikrųjų tai taip tikrai nėra. Gal ir būtų jisai pakeltas tas lygis, bet nelabai komandinis žaidimas ten yra vystomas. Iš tikrųjų man pasisekė, kad pas mane komandų treneris yra labai geras ir jisai vis tiek daugiau mažiau biškai kontroliuoja tos žaidėjus. Bet kai kartais, kai pasižiūri, kai kitas komandos žaidžia, tai išsimeta kamuolį, tris driblingus ir trajeką šaunu ir atgal bėgant. Tai tikrai nepavadinčiau antrų pagal lygį stiprumų, kaip lyga, kaip stipriausia pasaulyje. Tikrai iš mano pusės tai Eurolyga yra kur kas žymiai stipresnė.